Pasiruošęs? Beveik. Vėl dėsi? Kaip? Vėl dėsi? Ką dėsiu? Kalbos. Vėl vinokūros man laišką rašys. Tu labai gerai. Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiks. Gerai, dabar tam pareklamą. Patikėjot vėl. Gerai, pradėsim nuo vieno iš patronų parašymo. Marius, temas matot? Marius Liaukevičius rašo, pastebėjau, kad Bačiulis dažnai peršala, tai šaltas dušas ryte ir daugiau nesirgsi. Jūs skaityti mėgstate tai, Scott Caney, What Doesn't Kill Us. Ai, žinok, aš tiesą sakant, šaltų dušų piknaudžiau jau daug metų, supranti, vien dėl to aš taip retai peršalu, nes prieš šitą kartą, paskutinį kartą aš peršalimu sirgau berods 14 metais. Čia kaip pirmas pasaulinis karas? Panašiai jo, kai buvo šimtmetis. Bet aš to, kai maudžiau šiandien tavo vonioje, tai tavo vonia labai maža, tu bijai. Nu, tai tiesiog aš bijau joje stovėti, supranti, ir... Nu, tai vat ir dėl to tenka nepiknaudžiauti, žinai, dušo. Aš jį kai maudau, tai jam suleidžiu, nesakysiu, kokiu būdu suleidžiu, truputį morfino, kaip dramblius užmygdo prieš operuodami juos, tai iš... Gerai, surimdėkim, nes temos yra labai rimtos. Taip, bet pirmoji tema tik tai visi linksma ir juokinga. Nu taip, dėl to mes taip ir pradėm linksmai. Tai Zuokas versus Šimašius mes jie parašėm. Klausyk, žiūrėk, Algi. Nu. Taip pat Šimašius savo visą propagandinę šutvę turbūt 10 metų pasakojo, kad Zuokas yra vagis. Tiesa, ką Zuokas pavogė, niekas taip ir nesugebėjo per tą 10 metų paaiškinti konkrečiai. Bet vakar, supranti, Šimašius konkrečiai pavogė, supranti, iš Zuoko namų. Keliasdešimt ar kažkiek tai tų dėžių, supranti, su... Zuoku iš dalies priklausančiai Jono Meko kažkokiu tai archyvų. Aš truputį bijau, kad mikrofonas tau trinasi, tai mes tai padarykim. Gerai, tas. Klausyk, žinai, aišku, mes kalbėsim toliau ir apie Noreiką, ir apie Škirpą, ir apie kitus tos politinius dalykus. Bet... Ir šitoje vietoje aš noriu pasakyti, kad rytoj, tai yra šiandien, kai jūs jau matot, mes rašom su Arkadijom Vinokūru ir Arvidu Anušausku tokio ilgumo laidą, kokios reikės, kokio ilgumo. Net tai bus 3 valandos diskusijos. Mes šiandien žinių radijoj padarėm, tai ir aišku, ten viskas netilpo, tai mes pratęsim. Tai noriu, kad žinotumėt, tai jūs matysit greičiausia sekmadienio arba naktį arba pirmadienį, kažkas tokio gana. Kodėl mes kalbam, supranti, apie šitą vat, komediją, supranti, su fluxus elementais, kurį vyko užupėje prie Zuoko namų, tam, kad suprasti, kokioj psichotiniai būsenoj šiuo metu yra Vilniaus savivaldybė ir meras Šimašius. Panašu. Dabar tu įsivaizduok, vadinasi. Visa savivaldybė, kaip ir visas Vilnius, puikiai žino, kad Zuokas skiriasi su Agne Zuokienė. Mhm. Labai trumpai, nu ko prasidėjo, aš nesakiau spaudos, Agnė Zuokienė? Ne, tai žiūrėk. Gerai. Jo. Tai visi žino, kad Zuokas skiriasi su Zuokienė. Gerai. Visi žino, kad Zuokienė yra, na, taip, aš pasakysiu, švelniai moteris pasiutusi. Ok, jis sako, žino. Turėjai reikalų, matau. Nu. Ir visi taip pat žino, kad tokioje situacijoje, na, pasitikėti pliku piktos moters žodžiu, kuris skiriasi su savo vyru, apie tai, kad jis sako blogą apie savo vyrą, na, nėra itin protinga. Nėra išmintinga, išties. Jo. Ir dabar žiūrėk, supranti, Agnė Zuokienė skambina į savivaldybę. Taip. Ir sako, žiūrėkit, aš čia pas save namuose, nu, matyti reikia suprasti, nu, vat, anksčiau tai buvo jų tas, matyti reikia, žinau, vat, Zuokai ten gyveno didžiuliam kompaundė, šitam Užupyje. Ten yra pagrindinis namas, yra vienas sparnas, yra kitas sparnas. Jie ten yra pakankamai skiri, supranti. Aš nežinau, kuri dalis to namo yra išskirta, supranti, dabar Zuokienė kaip būstas, bet nu, kažkur tai išskirta yra. Šiaip prileiti ten, ten yra didelį tokie. Vat ir nesako, aš pas save, bet vis tiek visą laiką, kol jie ten kartu gyveno, tai vis tiek, nu, Agnė viską žinojo, kas ten kur yra. Nu, tai turėtų tai būti. Jo. Sako, aš maždaug atėjau į savo butą, kuriame aš čia planuoju gyventi su savo dukra, ir aš čia radau kažkokių tai dėžių, kurios yra ne mano. Ir an jų parašta žodis mekas, tai aš manau, kad čia galbūt jūsų, nes čia savivaldybė, taip aiškina. Ir ta savivaldybės hebra per valandą laiko atsiunčia pas Agnę Zuokienę į jos namus, nu, į tą Zuokų namo dalį, kuri skirta Agnei dabar. Asmeniškai vadinasi miesto administracijos vadovą,
kaip ten jisai, Poderskis. Ant stolius atsiveža Poderskis, kad kurie fiksuoja viską, darbininkus, autobusiukus vežimui viską, ir jie vadinasi, ateina į tą Agnės Zuokienės būstą, randa iš tikrųjų krūvą dėžių, kurių parašyta žodį Jonas Mekas, ir Zuokienė jiems sako, čia aš įtariu, kad čia galbūt šinai maždaug čia, galbūt čia jūsų, nes dabar tu įsivaizduok, vienis ta chabra, kurie atvažiuoja, savivaldybės administracijos vadovas, kuris, aišku, važiavo ne pats, o važiavo siūstas miesto mero, be mero tai vis tiek neveikia, jie nežino, kad Vilniuje yra dvi Meko vardo organizacijos. Viena organizacija vadinasi Jono Meko vizualinių menų centras, jinai priklauso Vilniaus miesto savivaldybei. Ta organizacija priklauso, sakykim taip, geroji ir turtingoji Meko archyvo dalis, kurią jisai perdavė ir pardavė Vilniaus miesto savivaldybei. Tas visas Meko archyvas yra saugomas nacionalinėje bibliotekoje, periodiškai eksponuojamas, valdomas atskiros savivaldybės įmonės. Šalia to yra Jono Meko fondas. Privati įmonė, kurią įkūrė Jonas Mekas, Zuoko įmonė Zara, dar ten keletas privačių asmenų, ir kurie savo laiku turėjo ten tą Fluxus ministeriją, ten, kur buvo Gedimino prospektai įsikūrusi, paskui, kai ją savivaldybė uždarė, kadangi viskas, kas Mekas vadinasi Zuokas, o viskas, kas Zuokas, prieš Šimašiaus yra kaka, ir turi būti pašalinta. Mhm. Ir šitą dalyką valdo tas Jono Meko fondas, kuriam vadovauja, kaip bebūtų juokinga, Aušrinės Armonaitės Šimašiaus partijos pirmininkės vyras. Ir jisai neturėdamas kur tuos visas dėžės, tuo, ten Zuoko visokiais popierį švelniai tariant, nevadinsim juos makulatūrą, sukrauti, jisai jo tiesiog paprašė Zuoką, žinia, kad leisiu susandėliuoti šioje namo dalyje, tiesiog negyvenamoje namo dalyje, kuri va, dabar buvo skirta Zuokienį gyventi, žinai, po skirybų. Va, tai savivaldybė, kuri du kartus darė inventorizaciją tam Meko vizualių menų centre, kuris priklauso savivaldybei, tikrinama, ar tikrai Zuokas nieko nepavogė, ir per du kartus nieko nerado. Vis tiek jiems paskambina Zuokienė, sako, aš kažką radau, jiems iškart mintysė, mes pagavom Zuoką pavogusi. Atvažiuoja chebra, čiumpa ir viską išsiveža. Palauk. Žiūrėk, Šimašius pas mus yra buvęs teisingumo ministras, teisės mokslų daktaras ir teisininkas. Ir Beliacką pridavė Lukašenkai. Atskirtėm. Gerai. Bet tai jie net nežino, kaip reikia elgtis tokioje situacijoje. Dvarkoje, įsivaizduokim, kad Zuokienė tikrai nežino, kad kada tu randi pas save namuose kažką, tai kas tau nepriklauso, tai tu skambini ne į savivaldybę miestą, tu skambini policijai. Ir sakai, labą dieną, mila policija. Aš pasivardau kažką tai, kas man nepriklauso, policija, aišku, paklausu, kam gali paklausyti, tu sakysi, tikriausiai mano buvusiam vyrui. Na, visi, tai policija sakysi, nu tai skambink vyrui, žinai, ir aiškinsimės. Tai lygiai taip pat turėtų pasilgti Šibiro savivaldybė. Atvažiuoja, Zuokienė sako, čia ne mano. Jis sako, tai gal čia Zuoko? Paskambint Zuokui. Nu, aišku, Zuokas policiauja Italijoje, bet tai, nu, tegul jie man neaiškina, kad negalima prisiskambinti. Vietom to, suprant, jie pasiima veikos policijos. Šiaip jau, jie įvykdė atvirąją vagystę. Vat ką šiandien aiškina labai kiti advokatai visi, kurie normaliai peržiūrėjo visą tą, tai, kas įvyko, sako, nu blemba. Zuokas, jeigu norės, darys kriminalinę bylą. Pirmiausia, šitam Poderskiui. Kadangi Poderskis... jisai tiesiog nesvykdytojas, įkandin jo Šimašių, kadangi jisai davė nurodymą. Zakašikas. Šalia to, supranti, eina antra byla, supranti, nepriklausoma. Kadangi Šimašius net irgi neskiria, supranti, kas yra Meko centras ir Meko fondas, jisai išmetė iš darbo Meko centro direktorių. Už nieką. Už tai, kad jisai Meko centrui vadovavo. Tas sako, nu blemba, mane už ką, supranti, tai Šimašius per du kartus perrašytą savo ukazą. Ir dabar, naujas amprašyti maždaug, jisai yra nušalinamas nuo pareigų, kol mes įsiaiškinsime, už ką mes jį nušaliname nuo pareigų. Nu bet...
Aišku, tai yra juokinga, tai yra kvaila, bet sakau, bet tai yra vat, rodiklis, kas yra dedasi Vilniaus miesto savivaldybėje šiuo metu, šią savaitę, ir kiek yra išprotėję. Tai yra žmonės, kurie visiškai nesupranta, ką jie daro, jie nekontroliuoja savo veiksmų, jie veikia, nu, grinai instinktais. Tai vat, ir aš manau, kad viena iš priežasčių, kodėl taip nutiko, tai būtent tas baisus skandalas su Jono Noreikos generolo vietos lentos nuėmimu, kurie įsivaizdavo, kad čia padarys vos nedidvyrišką žygį, ir nuo to jie gavo tokį skandalą, kad šiai dienai Jonas Noreika de facto yra lygus Ramanauskui Vanagui, o Šimašius tai yra Stribas, supranti... Dušanskinė. Stribas, Dušanskinė, supranti, ir Zurofas viename. Ne, aš, čia mes jau pradedam, supranti, rimtąją laidos dalį. Aš iš karto sakau, visas tas birželio sukilimas, pat dizaininis karas, tai nėra mano tema, būtent istorinė jo dalis. Aš galiu kalbėdamas susipainioti. Iš karto dalyką pasakau, supranti, jūs nemanykit, kad, sakau, aš galiu nesusipainioti, bet aš galiu ir susipainioti, nes vat, kai tu mane kvietėjai ateit diskutuoti su Vinokūru, aš iš karto pasakiau, aš neįsiu, nes aš nevaldau informacijos tiek, kad aš galėčiau gaudyti jį meluojant, o jis įmeluos ir melavo garantuotai. Jis tą kartą, nes aš kiek skaitau, tarkim, jo diskusijas su, tarkim, Vitmantu Valiušaičiu, ten kitais istorikais, nu, jį nepastoviai gaudo už dėžųjų. Valiušaitis istorikas? Ai, čia mes to irgi prieisim. Gerai. Čia, prieš tau tęsant. Jo. Šiaip tai aš žiūriu Facebooką ir man labai gaila, kad labai polarizavosi žmonės. Žmonės, kurių požiūriai yra dažnai labai arti. Taip. Tik vienas truputį labiau už Noreiką, kitas truputį labiau prieš Noreiką, bet iš esmės tai normalūs geri žmonės, kurie ir liberalai, ir konservatoriai, ir jie dabar persipikė, ir tai yra pasekmė viso to, kas vyko. O tą pasekmę kas sukėlė? Šimašius, taip. Bet, žinai, ir man... bet pasistengt būti objektyvus, nu, pasistengt suprasti ir kitą pusę, kuri yra už tai, kad nuimti. Žiūrėk, už tą kitą pusę, kuri yra labai siaurai apibrėžiama, tai pagrindinis variklis šito dalyko yra šitas Markas Adamas Haroldas, buvęs Vilniaus savivaldybės narys, britų pilietis. Čia tas pas, kuris pasakė fuck you Lithuania, kuri buvo Šimašiaus atsivedęs. No, aš žinau, kaip isterikuojantį nesubalansuotą durnelį. Tai, nu, tai čia labai švelniai pasakė. Ja. Bet yra kitas dalykas, supranti. Šitas asmuo de facto vadovauja visai Šimašiaus politiniai linijai. Ir dėl, supranti, gėjų paradų, ir dėl santykių su bažnyčia, ir dėl santykių su Noreika ir Škirpa. Kodėl tu manai, kad jis vadovauja Šimašiui? Pagrįsk šitą. Nu, tai aš skaitau, ką jis įrašinė. Klausyk, žiūrėk. Nu, tai aš dabar tuoj. Nu, tai vat, tai apie Marko Adamo Haroldo, supranti, įtaką visai šitą istoriją dėl Škirpos ir Noreikos. Nu, aš tau situoju, supranti, įrašą, kurį man atsiuntė geri žmonės. Iš Laisvės partijos, kuriai vadovoja Armonaitė ir kurios narys yra Šimašius, vidinės grupės susirašinėjimo. Nu, to įrašas. Kadangi meras ant teisingos istorijos pusės, su pasidžiavimu stovėkit su meru solidarume ir nepasiduokit etinio nacionalizmo fanatikams. Tai kas gali būti nacionalizmas, jeigu ne etninis? Nu, čia jisai tai rašo? Čia, taip, čia Haroldas rašo, va, galiu pasižiūrėti. Okay. Va. Ateitie konservatorių Rimbraso žodžiai atrodys labai gėdingai, o mero ne. Siūlau nekartuoti Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio ciniškų klaidų, siūlau pasirinkti principingą poziciją, o ne short-term patogumą. Pagaliau baigite bijoti politikos, jei nenorite žaisti politikoje, palaikykite merą drąsiai. Čia jisai, teoriškai neturintis nieko bendro šitą partiją, auklėja Šimašiaus partijos bet tai narius. Kodėl tu manai? Sekundę. Gerai. Stop, dabar vėl iškarpa, aš einu toliau ieškoti. Nu, čia jis rašo sekmadienį, iš kart po to, kai buvo nuimta lenta. Man paskutinė Donskio žinutė buvo Tombstone dėl to, kad inicijavau Škirpos alėjos klausimą. Donskio žinutė ką buvo? Donskio žinutė buvo... Thumbs up. Nykščiai viršų. Užsivedimas maždaug, arba parama. Dėl ko inicijavau Škirpos alėjos klausimą? Tai buvo prieš 3 metų. Noreikos klausimą inicijavo grupė intelektualų peticijos būdų dar anksčiau. Liau. Dėl tų iniciatyvų daug kas vadino mane net merą žydų rastų, rusų agentų, be jokių įrodymų. Tiek apie nekaltumo prezumsį ir panašiai.
Per tuos tris metus Škirpos apologetė nesugebėjo rasti rimtą istoriką, kuris sutiktų, kad Škirpa pabandė herojiškai išgelbėti žydus ir kovoti už visos Lietuvos nepriklausomybę nuo okupantų. Jo, čia Škirpa nebandė. Buvo Lietuvos nepriklausomybę. Jo, nu, lelele. Bet esmė, čia jo ilgas surašymas ir galiausiai jisai įdeda savo susirašinėjimo su Donskiu screenshotą. Jo, ir Donskio, ops, įdėtas. Tarasme, čia galima ir daugiau šitų dalykų surasti. Tarasme, šitas Markas Adamas Hardas, jis de facto, tiesiog, de jūra yra niekas. Ypatingai dabar, kaip ten savo naktinis Vilniaus meras, žinia, kuris visus tos skandalingus kabokėlius promotina. Bet realiai jisai veda visą Šimašiaus politinę programą. Aš tai manau, kad čia yra įrodymas to, kad Šimašius jo aklai klauso. Būkim biedni, bet teisingai. Gal klauso kažkai, bet nėra valdomas. Ne, tai, švelniai tariant, tai nėra supranti tas įrodymas, kurį galima dėti ant stalo teisme. Mhm. Taip, tikrai nėra. Tačiau tai yra, sakykime, taip... Pagrįstas motyvas įtarti, kad taip yra. No, pagrįstas motyvas įtarti, kad taip yra. Jo. Ne, klausyk, tiek, algi yra. Toksai reikalas. Da? Kalbėkime apie Šimašių patį. Mhm. Šimašius niekados gyvenime nėra daręs nieko savarankiškai, drąsiai ir atvirai. Jis yra bailys, kuris visada stovi šalia. Žiūrėk. Šimašius, kai kilo visą... kai staiga paaiškėjo, kad... Noreikos lentos nuėmimas yra skandalas, nes tai buvo nuimta naktį, kaip stribai ateidavo pareičiais, supranti. Taip, bet jis sakė, kad naktį taip gavosi, jis nedavė nuo pareidimo padaryti naktį. Taip, tai būtent, jisai suvertė visą kaltę, supranti, ant grindos. Nors įsakymą tai jisai davė. Na taip, bet aš turiu vienį tas naktinis aspektas, galima patikėti Šimašim, kad, jis, kad grinda tiesiog pasirinko savo tinkamą laiką. Nu, būkim vieni, bet teisingi. Nu. Bet algi, nu... Grinda tikrai savo norų ketvirtą ryto darbininkų nesiūs. Kodėl? Nu, jeigu gerai, jie remontavo kokį vamzdį naktį ir jie nusprendė, kad va, dabar kaip gerai, pats laikas nuimti lentą. Net jeigu taip iš tikrųjų buvo, net jeigu iš tikrųjų grinda supranti, pati atėjo. Na. Bet vado pareiga yra prisimti atsakomybę savo. Sutinku. Nu, tai Šimašius iš karto nusumė visą atsakomybę ant grindos. Na. Dabar žiūrėk, jis gal ne tik nustumė atsakomybę, gal kiek jis paaiškino situaciją. Nu va, Hebra, aš nežinau, kad grinda ateis naktį. Algi, nu, tai... gerai, važiuojam truputėlį atgal. Gerai. Žaliojo tilto skulptūros, kuris dabar... Visai sako, kad čia jo yra iniciatyva. Jo, jisai ne? Sako, aš maždaug, kaip nuimiau žaliojo tilto skulptūras, taip nuimiau Škirpos lentelę ir Noreikos lentą. Škirpos lentelė, vardą, gatvės. Ne, tai, nes Škirpos gatvės vardas yra viena vienintelė lentelė. Mhm. Ten daugiau nebuvo. Okay. Tai Škirpos lentelė ir Noreikos lenta. Mhm. Algi, bet jisai žaliojo tilto skulptūras nuėmė remontui. Taip. Jisai apsimelavo viešai. Šiaip tai čia yra... Na, sakyti, algi, žiūrėjau. Aš sutinku, nes... Nu... Jisai ta, išrinktas meru. Su visa pagarba jam, supranti, kurie buvo tuo metu didžiulė, jisai neišdryso pasakyti, kad jisai nuima žaliojo tilto skulptūras, todėl, kad tai yra sovietinis šlykštelas Vilniaus centre, jis jas nuima, supranti, restauracijai. Čia nėra taip, kaip tas Čikagos mafijos didžiulis, ne. Kuris buvo suimtas pagaliau iš mokesčių nemokėjimo, ne, žinoditizmą. Viską buvo galima normaliai parašyti politiškai, motyvuojant meras, žiūrėk, Bet tai būtų nesigavę turbūt algi, per paveldo, palauk, per paveldo algi, barjerą nebūtų galima peršyti. Nuimti, supranti, Noreikos lentą, jam kažkaip tai gavosi. Nu, taip. Nors ten irgi yra pažeista krūva teisinių aktų, ką jam prikišinėjo dabar. Tarpe paveldo turbūt. Taip. Nes ten yra Vrublevskių. Ja. Nu, ten visokiausių dalykų ir aš dabar sakau, aš nelysiu tos niuansus, žinai, aš nenoriu be popierių po ranką, žinai, kalbėti. Mhm. Bet esmė, kad visi tie žmonės, kurie kritikuoja Šimašių, jie sako, tu čia pažeidė, tu čia pažeidė, tu čia pažeidė. Ir jis sako, duosim į teismą, žinai. Tai vat, kada jam reikėjo, supranti, nuimti Noreikos atminimo lentą, tai jam nieks netrukdė. O kai jam reikėjo nuimti, supranti, šalia tiltos kultūros, tai čia, oi, jokio politinio sprendimo, jokių politinių niuansų, mes jas vežame į remontą. Tai turi galvoju, kad juridiškai žaliojo tiltos kultūros galima sugražinti atgal. Ir aš to labai bijau. Taip, o šitas gali. Ir tas labai ne, gali atsitikti. Algi, važiuojam dar atgal. Gerai. Šimašiaus skandalas, supranti, su visais šitais masiuliais ir dėžutėmis pinigumuose. Šimašiaus sako, aš nieko nežinau, aš nieko nemačiau. Vadinasi, liberalų sąjūdis
mobilizavo visus savo pinigus, visus savo resursus tam, kad išrinkti Šimašių į miesto merus, kūrė, supranti, visokas ten strategijas, kurių dalis dabar praeina baudžiamosiose bylose finansavimo, supranti, apie tai, kaip mes kūrėme Šimašiaus legendą, taip, ar mitą apie Šimašių, aš dabar tikiu, tiksliai nesimenu, bet ten turiu screenshotus pasidaręs. Jis nieko nežinojo, kaip tai yra. O visi dirba Šimašių, jisai nežino nei iš kur pinigai, supranti, nei per kur pinigai praeina. Paskui jisai tampa meru, supranti. Jį kviečiasi tas pats Masiulis ir Hebra, sako, einam žinai susitikti su MG Baltikais. Šimašius neina. Kodėl neina? Išnio apie ką bus šnekama. Bet pas, kai sakoma, savo odegos tenai nemerks. Tai jisai visą laiką tas žmogus, kuris stovi šalia. Tai jis niekur neprisima savo asmeninės atsakomybės. Dar einam atgal. Liberalų sąjūdis nutarė priimti į savo partiją tokį Remigijų Ačą. Nu, taip atsimenu. Vyksta pokalbis, nu, karštas pokalbis. Paksista. Jo. Vyksta pokalbis už uždarų durų, supranti, ten tarybą ar valdybą, vėl nes jau dabar jau prisimins. Šimašius sako, Jėzau, kaip čia negražu. Man žmonės papasakojo, kas ten vyko, žinai, aš parašau veidę tada, žinai, kad Šimašius pasisakė prieš Ačą. Šimašius sukelia isteriką visąją Facebooką, bičiulį šią primelavo, aš nieko nesakiau. Kada galiausiai Ačas nepriimamas į partiją, Šimašius sako, kaip gerai nutiko. O tai yra žmogus, kuris niekados gyvenime neprisimys jokios atsakomybės už ryštingą veiksmą. Tai, o, tai Šimašius žmogus, kuris niekados gyvenime neprisimys jokios atsakomybės tiesioginės už jokį konkretų veiksmą, staiga supranti, garsiai pasako šeštadienį po piet, kad vat aš čia taip priimiau sprendimą, nuimiau to nenaudėlio noreikos lentą, prieš tai nuimdamas Škirpos lentelę. Aišku, jis tą dalyką padaro šeštadienį ryte, kada visas Vilnius yra tuščias, visų politikų nėra, žmonių nėra. Kai net tu mėgojai. Net aš mėgojau. Aš sužinau tik tai apie 11 valandą, žinai. tai patikėt, kad šitas drąsuolis Zuikis padarė kažką tai pats savarankiškai, nu atsiprašau, aš niekados gyvenimą patikėsiu. Žiūrėk, Algė, jį kažkas tai, mano giliu įsitikinimu, jį kažkas prispaudė. Kaip prispaudė, per ką prispaudė, už ką prispaudė, aš nežinau. Vilnius mažas miestas, Lietuva mažai yra. Ir vaikšto čia po Facebooką ir iš lūpų į lūpas, kad kažkoks tūlas Vaizbrodas prispaudė Šimašių. Aš nežinau, kiek čia. Žiūrėk, Vaizbrodas. Aš nežinau to Vaizbrodai iš viso. Aš irgi asmeniškai nepažįstu, bet aš biškai žinau, kaip jis atsirado pas liberalus. Vaizbrodas, jisai buvo Dalios Grybauskaitės patarėjas. Tuo metu, kai Masiulį ir kompanija STT pagavo su pinigais dėžutėje ir po lovo. Taip. Nepamirškomis, dar ir po lovo buvo pinigai. Okay. Kaip garšokas mašinoje. Ja. Ir tada ten tie visi skandalai supranti, kažkas pasitraukia, kažką išvėja. Guoga veržiasi į partijos pirmininkus, jį liberalai nepriima, kadangi Guoga supranti yra ką ir dar nori pinigus bažnyčiai skirti. Ir čia staiga Vaizbrodas pasitraukė iš prezidentūros ir taip kažkaip taip netyčia įmamas paskiriamas liberalų sąjūdžio, ten kaip jinai, nu, žiūrėk, reikalų tvarkytojų. Mhm. Iš esmės, tai Grybauskaitės įskiepas. Ta partija maždaug prižiūrėti, kad jie čia nevoktų daugiau. Mhm. Nu, pasasimint, tulpi paštas buvo, žinai, ten. Na, ja. Ja. Tai aišku, supranti, kad į Vaizbrodą visą šitą publiką iki šiol žiūri, supranti, kaip į Grybauskaitės pateptai. Tai čia ponios ranka. O kadangi visi iki šiol įsitikinę, kad ponia vis tiek kažko tai bus, jeigu ne Europos Sąjungoje, tai galbūt Lietuvoje, supranti, tai aišku, jie žiūri į Vaizbrodą, supranti, kaip į žmogų, kuris vyto dieviškąją valią. Tai tu nevedęs iki šiol esi. Galėtum vest Grybauskaitę? Mes turėtume galbūt. Ne, negalėčiau. Kodėl? Aš galėčiau būti piršliu. Mes susimuštume, žinok, per pirmą pusvalandį. Ir tu turbūt gautum, nes jinai jau dadiržą turi dar. Nu, bet mano masė kokia.